Cecilija pagaliau apsisprendė, su kuo dalintis džiaugsmais ir vargais. Jakobo įklimsta į lošimo liūną ir iš jo kapanojasi kumščiais. Netrukus paaiškės, kokį vaidmenį Orozko gyvenime atlieka Monika. Be to pamatysime Bernardą šantažuojantį vaizdo įrašą, kuris nei kiek nenustebins dukters vyrą puikiai pažįstančios Carmen. Paveldėtojai, ketvirtadienio vakarą, be 15:09, tik per Baltikum televiziją.